Labas, šiandien parodysiu keletą jėgos pratimų, kuriuos galėsi drąsiai pritaikyti savo treniruotėse. Pats pirmas pratimas bus plank shoulder touch, shoulder tap, kaip vadinamas, arba lietuviškai plank pečių lietimas. Tai iš šitos pozicijos suspaudžiam prisiuką, alkūnės šiek tiek sulenktos ir iš lėto liečiam vieną petį, kitą petį. Vieną, kitą. Šio pratimo eigoje atliekam 30-40 pakartojimų. Antra šio pratimo variacija yra pilnai atsistojus ant kojų, alkūnės šiek tiek sulenktos ir irgi atliekam 30-40 pakartojimų, giliai kvėpuojant, per daug neskubant, kuo mažiau turėtume sviruoti šio pratimo metu. Sekantis mūsų pratimas yra skirtas daugiau korpuso darbui. Pabandysime šiek tiek atsilošti pagal pajėgumą. Jeigu mums yra sunkus pratimas, mes atsilošim šiek tiek. Jeigu lengviau mes atliekam, mes šiek tiek galime ir daugiau sauliaisti atsilošti. Suspaudžiam presą, turim jaus būtinai preso priekį, jokiais būdais ne nugarą ir išlaikom tokią poziciją irgi apie 30-40 sekundžių. Šiais dviem pratimais sustiprinsime savo pečių juostą, korpusą, ypatingai šie geri pratimai yra tiem, kas turi nugaros problemų ir silpną korpusą. Pratimus rekomenduočiau atlikti po 30-40 sekundžių arba po 30-40 pakartojimų, 5 setus ir ačiū uždėmesi.